Džiaugiamės galėdami Jūs matyti mūsų kanale. Šiame vaizdo įraše aptariama Larnitec sistemos struktūra ir jos veikimo principai. Norint įgyvendinti išmaniųjų namų idėją, įvairūs prietaisai, pavyzdžiui, šviestuvai, langų uždangos, spynos, garažo vartai, radiatoriai ir taip toliau, prijungiami prie modulių, kurie reguliuoja elektros apkrovas. Tokiu būdu toks modulis valdo minėtus prietaisus tiekdamas jiems elektros energiją arba ją nutraukdamas. Mygtukai, jungikliai ir jutikliai, kuriais nustatoma langų ir durų padėtis, prijungiami prie įvesties modulių. Siekiant užtikrinti automatiką, prie sistemos pridedami judesio, apšvietimo, temperatūros ir kiti jutikliai. Kiekvienas modulis sistemoje turi savo išskirtinį kodą, o kiekvienas prie jo prijungtas renginys papildomą kodą. Pavyzdžiui, relės modulis turi kodą 100, o prie jo prijungti papildomi kodai yra 1, 2, 3, 4, 5 ir taip toliau. Visas šviestuvo kodas yra 100 su 1, žaliuzių kodas 100 su 2. Atitinkamai mygtukų kodai yra 101 su 1, 101 su 2 ir taip toliau. Kad moduliai galėtų veikti kartu, jie sujungiami CAN bus, kurio pagalba jie gali tarpusavyje keistis informaciją. CAN bus, sutrumpintai vadinama Controller Area Network, sukūrė Vokietijos bendrovė Bosch. Dėl savo patikimumo jis yra plačiai naudojamas tokiose srityse kaip automobilių pramonė ir aviacija. CAN bus ilgis gali siekti 800 metrų, prie jo prijungus iki 50 modulių. Visi moduliai yra lygiaverčiai. CAN bus neturi centrinio tinklo mazgo ar valdiklio. Norint įrengti CAN bus kabelį, naudojamas įprastas signalinis varinis kabelis. Naudojamas 4 arba 8 laidų kabelis, kurio storis nuo 0,5 iki 0,8 kvadratinių milimetrų. Jis gali būti ekranuotas ar neekranuotas, paprastas arba vytos poros kabelis. Rekomenduojama naudoti 8 laidų CAT5E kabelius. Dėl didelės varžos ir nepajėgumo perduoti galią negalima naudoti bimetalinių kabelių. CAN bus turi 4 laidus, iš kurių 2 laidai naudojami 24 voltų maitinimui perduoti, o kiti 2 perduoti duomenims. Duomenys perduodami diferencinio signalo pavidalu, kuris apsaugo CAN bus nuo trukdžių. CAN bus valdiklio lygmenių įdiegtas automatinis susikirtimo apdorojimas. Duomenų siuntimas patvirtinamas ir esant poreikiui informacijos paketai siunčiami iš naujo. Jei nustatomas susikirtimas, vienas iš modulių sustabdo siuntimą, leisdamas antrajam baigti siųsti informaciją ir išsiunčia informaciją vėliau. CAN bus duomenys perduoda 64 kB per sekundę greičiu. Paprastai perduodami duomenys sudaro nuo 2 iki 5% visos CAN bus talpos. Valdikliai yra apsaugoti nuo klaidingo sujungimo ir gali atlaikyti bet kokį laidų prijungimo prie CAN bus derinį. Jei reikia, leidžiamas nedidelis atsišakojimas nuo CAN bus. Nerekomenduojama dėti CAN bus ir silpnų srovių kabelius į vieną kabelių kanalą su didelio galingumo kabeliais. Esant naudojamumui dideliu atstumu bei dideliai apkrovai, pavyzdžiui rėliniams moduliams, gali tekti įrengti papildomus maitinimo blokus. Jiems prijungti nereikia jokių papildomų įrenginių. Maitinimo šaltinį galima prijungti tiesiai prie CAN bus laidų. CAN bus kabelio gale įrengiami 120 ohmų varžos rezistoriai. Jie dar vadinami terminatoriais. Jei CAN bus pažeistas arba jo neįmanoma įrengti, galima naudoti 2 BT CAN modulius. Jie sukuria belaidį ryšį ir užtikrina duomenų mainus tarp 2 CAN bus fragmentų. BT CAN modulį taip pat galima naudoti belaidžiams temperatūros ir nuotėkio jutikliams prijungti. Pažiūrėkime, kaip moduliai sąveikauja tarpusavyje. Kiekvienas sistemos modulis turi integruotą strateginį valdiklį, kuris leidžia įgyvendinti bet kokio sudėtingumo reikalaujančias loginės sekas. Paspaudus mygtuką, valdiklis siunčia pranešimo moduliams, užprogramuotiems gauti informaciją iš šio mygtuko. Gavęs informaciją, kad mygtukas buvo paspaustas, valdiklis, remdamasis jame užprogramuotais duomenimis, įjungia tam tikrą lemputę arba kitą vykdiklį, po to išsiunčia patvirtinimą siuntėjui. Taip pat, gavęs informaciją iš judesio jutiklio, modulis analizuoja automatikos nustatymų parametrus, paros laiką, duomenis iš kitų jutiklių ir susijusias sąlygas. Po to priima sprendimą įjungti arba išjungti šviesą.
Tokiu būdu mūsų sistema sukurta remiantis paskirstytosios logikos principu. Pagrindinis blokas nedalyvauja mygtukų, scenarijų ar automatikos darbe. Tai leidžia gerokai padidinti sistemos patikimumo lygį. Pagrindinis duomenų perdavimo šliuzas taip pat yra ir CAN bus elementas ir gali būti prijungtas prie jo bet kurioje vietoje. Priklausomai nuo modelio, pagrindinis duomenų perdavimo šliuzas gali būti prijungtas prie vieno arba dviejų CAN bus. Jei jis prijungtas prie abiejų, jis užtikrina informacijos srautą tarp dviejų CAN bus. Prie jo gali būti prijungta iki 100 modulių. Pagrindinis duomenų perdavimo šliuzas taip pat tiekia maitinimą CAN bus, tačiau jame įmontuotas savaime atsinaujinantis saugiklis, kuris gali atlaikyti iki 700 mA elektros srovę. Jei reikia didesnės CAN bus apkrovos, galima tiesiogiai prie CAN bus prijungti papildomus maitinimo šaltinius. Pagrindinis įrenginys taip pat yra prijungtas prie vietinio tinklo, todėl išmaniojo telefono ar planšetinio kompiuterio programėlėje galima matyti įrenginių būseną ir juos valdyti. Norint prijungti daugiau CAN bus, naudojami DEG2V moduliai. Kiekvienas iš jų prijungiamas prie vietinio tinklo ir taip užtikrinama, kad būtų galima prijungti 2 papildomus CAN bus. Taip į vieną sistemą galima sujungti iki 1000 modulių. Rekomenduojame kiekvienam patalpų aukštui naudoti atskirą CAN bus ir nesujungti skirtingų aukštų įrenginių vienu CAN bus. Į sistemą per vietinį tinklą taip pat galima integruoti toliau nurodytus įrenginius – multi-room sistemos medijos taškus, domofoną, kameras ir kitus įrenginius. Visi moduliai palaiko programinės įrangos atnaujinimo galimybę, todėl galima prijungti naujas funkcijas, vos tik jos atsiranda. Savo sistemą sukūrėme taip, kad ji būtų lanksti, patikima, veiksminga ir lengvai pritaikoma. Apžvelkime kelių posistemių veikimo principą. Išmaniųjų namų programėlė ir prisijungimas prie sistemos. Įdiegus programėlę, norint prisijungti prie Smart Home, reikės QR kodo, kuriame pateikiama informacija apie serverį, į kurį reikia prisijungti, ir serverio autorizavimo slaptažodis. Sugeneravus QR kodą galima apriboti jo naudojimo kartų kiekį. Pavyzdžiui, jį galima paversti vienkartiniu QR kodu, tai yra šiuo kodu bus galima prijungti tik vieną naują įrenginį. Priėmęs šią informaciją, mobilusis įrenginys per debesies ryšį prisijungia prie pagrindinių šliuzų ir atlieka jų autorizavimą. Jei programėlė pagrindinį šliuzą aptinka jūsų vietinėme tinkle, ryšys užmezgamas tiesiogiai, nenaudojant interneto. Kiekvienas pagrindinis šliuzas užmezga užkoduotą ryšį su debesimi. Kai programa palaiko ryšį su pagrindiniu įrenginiu, naudojant naujausią saugumo standarto TLS13 versiją, naudojamas end-to-end kodavimas. Perduodamas informacijos pamatyti ar pakeisti neįmanoma net debesyje. Siekdami užtikrinti greičiausią ir patikimiausią ryšį su išmaniųjų namų sistema, debesies serverius patalpiname Niurnbergo, Frankfurto ir Helsinkio duomenų centruose. Priklausomai nuo interneto ryšio kokybės, ryšys užmezgamas per sekundės dalį. Norint dirbti su debesimi, nereikia jokių papildomų nustatymų, prievadų peradresavimo maršrutizatoriuje ar statinio išorinio IP adreso. Jei išmanusis telefonas prijungtas prie vietinio tinklo, ryšys tarp kamerų vyksta tiesiogiai tarp išmaniojo telefono ir kamerų. Jei ryšys palaikomas nuotoliniu būdu, vaizdo perdavimas vyksta koduotu keliu, iš kameros per pagrindinius šliuzus ir debesį į išmanųjį telefoną. Medijos taškas gali atkurti turinį iš namų mediatekos, internetinio radijo, TuneIn, atkurti garsą iš išmaniojo telefono naudojant AirPlay technologiją arba iš Spotify. Domofonas yra multi-room sistemos dalis ir suteikia galimybę bendrauti su svečiu tiek vietoje, tiek nuotoliniu būdu. Multi-room sistema taip pat sukurta pagal paskirstytosios logikos principą ir neturi centrinio elemento. Kiekvienas medijos taškas yra nepriklausomas ir sąveikoja su visa sistema. Į sistemą galite įtraukti tiek medijos taškų, kiek jums reikia. Medijos taškas gali gauti ir vykdyti užduotis, gaunamas iš scenarijų, mygtukų arba programėlės. Pavyzdžiui, vandens nuotėkio jutikliu aptikus vandens nutekėjimą, visi medijos taškai gaus komandą apie tai perduoti atitinkamą pranešimą. Paspaudus mygtuką bus pakeistas garso lygis arba pradedamas groti kitas kūrinys.
Nuotolinio valdymo pultas, galintis sąveikauti su buitiniais prietaisais, pavyzdžiui televizoriumi ar DVD grotuvu, veikia taip. Paspaudus jo mygtuką, jis siunčia infraraudonųjų spindulių signalus, kuriuos galima palyginti su Morzės abėcėle ir praneša įrenginiams, kuris nuotolinio valdymo pulto mygtukas buvo paspaustas. Mūsų sistema gali perskaityti ir įsiminti šias komandas. Kai pateikiamas scenarijus arba naudotojas to paprašo, infraraudonųjų spindulių siųstuvas gali atkurti atitinkamą komandą. Ją gavę buitiniai prietaisai atpažins ją kaip numatytoje nuotolinio valdymo pulto komandą. Komanda saugoma sistemoje, o tolesnį sąveiką su buitiniais prietaisais galima atlikti iš programėlės, nenaudojant tradicinių nuotolinio valdymo pultų. Buitinių prietaisų valdymas taip pat gali būti naudojamas įgyvendinant įvairius scenarijus. Kondicionieriaus nuotolinio valdymo pultas veikia šiek tiek kitaip. Pasirinkus veikimo režimą, nuotolinio valdymo pultas perduoda infraraudonųjų spindulių komandą, kurioje yra visi duomenys apie veikimo režimą, ventiliatoriaus jėgą, temperatūrą ir ventiliatoriaus menčių padėtį. Jei ši komanda įsimenama ir vėliau atkuriama iš naujo, bus atkurta visa kondicionieriaus įrenginio būsena. O norint įjungti kondicionierių kokiu nors kitu režimu, reikėtų įsiminti apie 2400 komandų, o tai užtruktų neproporcingai ilgai. Norėdami patogiau valdyti kondicionierių, analizuojame kelias užfiksuotas komandas, nustatydami parametrų išdėstymą juose. Po to galime suformuoti valdymo komandas, panašias į numatytasias kondicionieriaus nuotolinio valdymo pulto komandas, perjungiančias kondicionieriaus įrenginį į bet kurią užprogramuotą būseną. Kondicionieriaus įrenginio nuotolinio valdymo imitacija turi vienpusio valdymo trūkumą. Pavyzdžiui, jei įjungsite kondicionieriaus įrenginį naudodami programėlę, o paskui jį įjungsite nuotolinio valdymo pulteliu, sistema ir toliau rodys kondicionieriaus įrenginį veikiant darbo režimu. Norint organizuoti dvipusį ryšį su kondicionieriaus įrenginiu, galima naudoti B2V AC modulį, kuris suderinamas su dauguma Daikin ir Mitsubishi kondicionieriaus įrenginių, arba naudoti trečiųjų šalių įrenginius, pavyzdžiui Coolmaster arba Intesis, kuriuos galima integruoti į mūsų sistemą. Klimato kontrolės sistema apima šildymo, vėsinimo, šildomų grindų, oro drėkinimo ir vėdinimo valdymą. Tam prie sistemos prijungiamos radiatorių, ventiliatorių spiralių, kondicionieriaus įrenginių, šildomų grindų ir vėdinimo sistemos reguliavimo pavaros. Remdamasi grafikų ir skaitiklių duomenimis, sistema palaiko nustatytus klimato parametrus kiekvienoje namo dalyje. Norint į sistemą integruoti kitus įrenginius, galima naudoti universalius sąsajos modulius RS485, RS232, UART 010 V. Naudojant B2V IO modulį, galima integruoti kai kuriuos iš anksto nenumatytus integruoti įrenginius. Pavyzdžiui, kai kuriuos kavos virimo aparatų modelius, ekstrakcijos įrenginius ir kitus. Šiuo tikslu modulis prijungiamas prie kavos aparate įmontuotų mygtukų ir gali imituoti jų paspaudimą. Taip pat jis prijungiamas prie šviesos diodų, kad būtų gaunama informacija apie dabartinę įrenginio būseną. Pavyzdžiui, suaktyvinus scenarijų kava, sistema, remdamasi šviesos diodų būseną, gali nustatyti, ar kavos aparatas paruoštas darbui, imituoti fizinio mygtuko paspaudimą, įsitikinti, kad kavos gaminimo procesas prasidėjo, sukurti pranešimą per multiroom sistemą apie kavos gaminimo proceso pradžią, palaukti, kol kava bus paruošta ir perduoti pranešimą apie tai, kad kava paruošta. Tik nepamirškite pirmiausia įdėti puodelio į kavos aparatą. Mūsų sistema gali siųsti pranešimus į prie sistemos prijungtus išmaniuosius telefonus. Pavyzdžiui, kai domofono ekrane paspaudžiamas mygtukas skambutis, pagrindinis šliuzas siunčia pranešimą per debesį į Google serverius Android ir Apple serverius iOS išmaniesiems telefonams. Tada šis pranešimas siunčiamas į atitinkamą įrenginį, kuris rodomas kaip push pranešimas. Kad gautumėte pranešimus, išmanusis telefonas turi būti nuolat prisijungęs prie interneto. Kai Alexa arba Google Assistant duodama balso komanda, ji siunčiama į atitinkamus serverius, kur yra apdorojama ir kur suformuojama komanda išmaniųjų namų sistemai. Komanda per debesį siunčiama į pagrindinį šliuzą, kur ji ir yra įgyvendinama. Po to tokiu pat būdu atgal išsiunčiamas patvirtinimas. Jei Siri duodama balso komanda, ji grįžta į išmanųjį telefoną, o išmanusis telefonas pats nukreipia komandą į pagrindinį šliuzą. Išmanusis telefonas turi būti prisijungęs prie namų Wi-Fi tinklo,
Šių komandų negalima siųsti nuotoliniu būdu. Viena iš pagrindinio įrenginio funkcijų yra visų jutiklių ir vykdiklių statistinių duomenų sekimas. Duomenys saugomi 1 metus ir bet kuriuo metu gali būti peržiūrėti mobiliajame įrenginyje. Pagrindinis sistemos blokas yra atsakingas už modulių konfigūravimą sistemoje. Pavyzdžiui, naudotojui nustačius automatikos nustatymus arba privalomuosius mygtukus, moduliams siunčiami atitinkami loginių blokų nustatymai, po kurių jie veikia pagal iš anksto užprogramuotą konfigūraciją. Pagrindinėme bloke taip pat yra paruoštų scenarijų duomenų bazė, kuri, juos įtraukus, siunčiama moduliams įgyvendinti. Pavyzdžiui, scenarijus Aš išvykau gali išjungti visą apšvietimą ir muziką, perjungti klimato kontrolės sistemas į energijos taupimo režimą, per multiroom sistemą pranešti namų ūkiui apie neužrakintas galinės duris, įjungti apsaugos sistemą ir, jei lauke tamsu, kelias minutės palaikyti įjungtą lauko apšvietimą, kol namo šeimininkai išvyksta. Grafinėme redaktoriuje iš paruoštų blokų taip pat galima kurti savo scenarijus. Viena iš pagrindinių funkcijų gerokai palengvinančių sistemos nustatymą yra plug and play. Prijungus naują modulį, jis siunčia informaciją apie save ir įrenginius, už kuriuos yra atsakingas, į pagrindinį bloką, kuris automatiškai įtraukia naują modulį į sistemą ir informuoja programėlę apie naujai pridėtus modulius ir įrenginius. Praėjus vos kelioms sekundėms po prijungimo, naujai pridėti įrenginiai pasirodo išmaniojo telefono ekrane ir yra paruošti naudoti. Po to juos galima pervadinti arba perkelti į kitą sritį tiesiogiai programėlėje. Patogesniam ir pažangesniam sistemos nustatymui galite naudoti žiniatinklio skydelį LT Setup, kuris yra kiekviename pagrindinėme įrenginyje. LT Setup skydelį taip pat galima rasti pardavėjo administratoriaus skydelyje. Sistemos konfigūraciją galima nustatyti ar keisti nuotoliniu būdu, fiziškai nebūnant vietoje. Kiekvieną dieną automatiškai sukuriama išsami rezervinė visų nustatymų ir sistemos konfigūracijos kopija. Ji sinchronizuojama su debesimi, todėl sistemos nustatymus galima automatiškai atkurti keliais spustelėjimais. Norint išplėsti funkcionalumą, pagrindinėme šliuze galima įdiegti įvairius papildinius. Pavyzdžiui, apsaugos sistemos įskiepį arba integraciją prie Philips Hue ar IKEA šviestuvų. Be to, pagrindinėme šliuze yra atviros API ir webhook funkcijos, kad sistemą būtų galima integruoti su trečiųjų šalių taikomosiomis programomis ir paslaugomis. Šiuo metu Larnitek įrangos linija siūlo 4 pagrindinius šliuzų modelius – Metaforsa 2, Metaforsa 2 Cloud, DEMG, DEMG+. Metaforsa 2 ir Metaforsa 2 Cloud turi įmontuotus apšvietimo ir rėlinius kanalus, dvejetainių jutiklių ir temperatūros jutiklių įvesties kanalus ir vieną CAN bus papildomiems įrenginiams prijungti. Jie naudojami mažesnės apimties mažesnio biudžeto sistemoms kurti. Pagrindinis šliuzas DEMG gali būti prijungtas prie 2 CAN bus grandinių ir yra naudojamas kuriant didesnes sistemas. Išplėstinėje versijoje DEMG+ yra galimybė integruoti KNX jungiklius ir termostatus. Po šiuo vaizdo įrašu pateikiama išsamesnė lentelė. Larnitek sistema turi šiuos pagrindinius privalumus. Didelis patikimumas dėl paskirstytosios logikos principo ir kiekviename modulyje įmontuotų loginių blokų. Plug and play sistema, kuri gerokai pagreitina ir supaprastina sistemos diegimą. Patogi programėlė, skirta iOS, Android, Windows, Mac, Linux, kuria galima paprastai nustatyti sistemą. Paruoštų scenarijų duomenų bazė ir galimybė įgyvendinti bet kokio sudėtingumo savitus kliento scenarijus. Out of the box greitos debesies paslaugos be papildomų nustatymų. Out of the box balso padėjėjai, kuriems nereikia jokios specialios techninės įrangos. Išmanioji klimato kontrolės sistema. Integruota multiroom sistema ir domofonas su nuotoliniu valdymu. Plačios galimybės integruoti įvairius prietaisus ir paslaugas. Įrenginių ir jutiklių statistinių duomenų saugojimas 1 metus. Dėkojame, kad žiūrėjote šį vaizdo įrašą. Jei turite klausimų ar reikia papildomos pagalbos, kreipkitės į mūsų techninės pagalbos tarnybą. Iki susitikimo kituose epizoduose.